Alcija Kubauskas, mokyklos direktorius. Nufotografuotinės. Igoris sakė metų. Ir insultas, ir kalba prabūrė, ir viskas. Indūduką pučia dabar. Sako, pamatysi, o jinai sveika, sako, jis pragyvins visus. Tai ta užsilinkė, jis dar 14 metų gyveno. Ir negalėdavo šnekėti nieko, o keiktis, tai gerai, direktorių būdas, nemoka nei rašiuok nieko. Kad jis tai neįtų į prezidentus, tai tikrai būtų pasirinkęs. Tai ten jau pagal projektą viskas. Ir kažkaip... Tai ką ten? Paleidžiu tortą į reikalą. Šis amerikoniškas komedijos, taip yra kaip tragedijų atverti reikia. O jau rusiška, jau... Man tik šitas patinka, kur vedęs ir turi vaikų. Nu, tas dėl aš tai jaučiuosi. Ai, jau aš pražiūrėjau, ar dabar jau kelintą kartą juos rodo vėl kartu ar kartuojate? Bet žiūrėkite, kad mordas tokias padaro, na, o dar... Kristas gausia pas tą, kur vežioja paminklą iškart. Sako, sidytelį, tai... Tokie būtis, durys, sofka, televizijos... O ne pamėtik, to jau pasarė, sako. Taip, nu va. Ir valgyt nieko nedaro. Nieko nedaro. Sakant, rusiškas bajeris, jau mes suprantam. Man tai taip, jo, paskui pakeikė. Vėlė, turi vaikų, jis paskui vyresnis vaidino, žinai, su kita aktore. Bet jau žinok, ne tas. Nes tai labai buvo geresnis. Jo, šitie jie labai tiko, tokiu... Kažkur galima, žinai, nežinau, kada čia šimtadienį šitie visokie ateina, bet čia nuo kokio gegužio galima pradėti, ne, būtent per šitą, žinai, kad per BBC, per BBC, arba per BB ir CC. Vyrikas Šiuplinskas pavardėjo kaip ir šito, kaip ir to aicistų centro, atrodo, ten kažkaip, nu, panašiai labai ten. Jūs dabar vienas užkariautojas. Tai aš apie... Skonio tai gero. Gero skonio, nu. Prašau tau duoti ekologišką šakutę. Va, po kasnį visiems. Tai kaip įnėse. Prie Vikčiaus kučiai yra šitą visai. Be išą reiks pasižiūrėti. Aš čia išta. Netoli tvoros tos kraštės. Kad jau būt bankinį jau paspaulė. Kiek ten milijonų tonų išvažiuo. Negalima jau išmokti. Kolka mirė nuo infarkto. Jūra kažkur tai toms. Kaip pasigavai visi? Ar galvojai? Paskui tie buvo... Ne, jei jis pasako šią savo. Jei jis pasako šią savo. Aš jau matyti neparašysiu nieko, jau pavėlavau.